varžovas stiprus ir sakėte, grupės lyderis ir manau ne tik tai grupės, viso turnyro, visų varžybų. Pirmos rungtynės mums buvo skaudokos. Manau, kad mes esam kitokį šiai dienai, nors ir nesam geriausios, sakysim, formos ar kondicijos, kaip čia pasakyti, bet esam jau kitokį negu pirmose rungtynėse. Pirmose rungtynėse, aš manau, ne tik mus, bet ir kitas rungtynės, jie lenkė kokiais trim sezonais. Todėl, kad žinom, šita komanda yra pagrindas ir treneris buvusi Bonos Telekom komanda, kur tris sezonus žaidė kartu, taip kad... Trenerį Paryžiaus komandą paskutinėse rungtynėse prieš Monako patyrė skaudų pralaimėjimą. Kaip manot, kiek galbūt tas pralaimėjimas gali būti jiems papildoma motivacija prieš šitas Europos turės rungtynės? Na, aš nežinau, reiktų jų paklausti, kiek tai jiems motivacija, bet kaip ir kiekviena komanda, nei skirtinai, nei jie, nei kita viena, turi tiek žaidėjai, tiek komandos, turi tų pakilimų ir nuosmukių šiek tiek, lyginant su taip, kaip buvo sezono pradžioj. Bet žinot, jie žaidė Monake, žaidė prieš Eurolygos komandą, Monako komandą, kuri atletiška, tai be abejonės bus kažkokia tai reakcija, bet tai yra, kaip čia pasakyti, jų problemos, jų bėdos, ką jie turi daryti, mes galvojam, ką mes turim daryti. Treneri, tai dar kalbant apie tas bedas, jų problemas, kad būtėse, tai bus jiem trečios rungtynės iš eilės išvyko, ar tai gali būti kažkoks Wolves pranašumas žaidžiant namuose? Nežinau. Mes turim sukurti pranašumą aikštelėje. Energiją, teisingai sprendimais, neprarasdami kamuolį ir nesuteikdami jiems pranašumą. Minėto apie tą patį Bonos Telekomo brandulį, kuris dabar žaidžia Paryžiuje, TJ Shortsas yra tas varikliukas, na, ir vienas naudingiausių Europos turėjo žaidėjų, kaip reikės įstabdyti ir kokie galbūt gali būti jūsų pranašumai prieš jį? Na, taip, vienas iš tų variklių, yra dar ir Hifi jaunas gynėjas, bet yra kiti pavojingi žaidėjai, kaip ir Vardas, ir Malkolmas, Jantuninas, gal net tokie ryškus ir netiek daug kūrintis, bet jie labai svarbus. O aš nesikoncentruočiau tiek į vieną Šorcą, mes turėtume visi prisidėti prie to stabdymo. Viską nesustabdysim, pasirinkti tai, ką galėtume. Net kitas dalykas, tai komanda, kuri vėl labai stipriai atakuoja, eina lentos, taip kalbant, liaudiškai mūsų žargonų, reiškia atsitverti savo reikės ginamuosius ir aišku, kontroliuoti tą, neduoti jiems pabėgti į greitą polimą lengvų taškų. Šitie du momentai bus raktiniai, manau. Mes pamatysim, jisai vienas iš didelių yra, matysim, kaip pasakyti, bandysim į tiek penktoj, tiek ketvirtoj pozicijoj. Kiek turėsit ginklų šimtinėse, kiek komandoje sveikų žaidėjų? Nu, leiskit pabaigti treniruotę, tada užduokit šitą klausimą. Treneriai, iš kiek žiūrėjot į Bešiktašą rungtynes su pagalbos šimtinėse? Kovingumo, fiziškumo. Nepasidavimo ir kaip čia pasiėmėm iš kiekvienų, mes manau, kad trenerių štabas daro savo darbą ir jį analizuoja ir mes žiūrim, dėliojam detalės, kas tinka mums. Grįžtant apie trenerį prie truputį prie Šorco, jo 30% pataikymas beveik 15, bet jis tikriausiai nėra tos prastas metikas, kokie rodo skaičiai. Jisai gali mesti iš toli, galbūt tai nėra jo stipriausia pusė, daugiau yra prasiveržimas ir vidutiniai metimai. Bet tam tikrą dieną negali visiškai, kaip čia pasakyti, ignoruoti jo prie tritaškio linijos. Reikia gerbti jį ten, bet aišku, kaip aš sakiau, yra sunku uždengti ir atimti viską, tai reiks kažką tai kažkiek tai pasirinkti, kažkur tai rizikuo daugiau. Dar kolega paminėjo apie tos sveikus žaidėjus, kiek dar Džefas yra arti per to sugrįžimo į aikštelį, dar neplanuoti jo mesti rytoj rungtynes? Rytoj neplanuojame, bet šiandien bandys treniruotis kartu su komanda, tai ir pamatysim, kaip sureaguos jo takoja kelias. Nu, kai ateis kalėdos, tada, o kol kas
po truputį, džiaugiamės to vienu, džiaugsimės tais, kurie sugrįž. Tiek. Ar tas naujokas sugrįžimas gali paskatinti tokią didesnę konkurenciją tarp aukštaūgių? Žinant tai, kad yra tas pats Regis, Eigis, Mekovų, tas pats yra Kozys. Manau, kad tai yra gera problema. Mes galėsim žaisti energingiau, mes galėsim agresyviau žaisti, nebijoti, gal ir būt prasižengti daugiau, nes turėsim, kas išeina ir atstovi. Turėtų pridoti daugiau energijos, be abejo, geros konkurencijos tokios ir matysim, sezonas yra ilgas, rungtynių daug ir kaip mūsų patirtis skaudi rodo, kad mes šiandien pasidžiaugiau, kad mes 12 žaidėjų turime, jau senai, bet tiek beturėjau. Bet norėjau apie Regimantą minėtų paklausti prie tos rinktinsis 19 atkovotų pamalių sezono rekordas LKL. Kaip galbūt juntama tojo lyderystė ne vien rūbinėje ir aikštelėje, kaip galbūt apgūnintų to tobulėjimą? Šaunu, aš labai džiaugiuosi dėl Regimanto ir aš manau, kad jisai daro labai, kaip atlieka tokį ne visada matomą ir ne visada išreiškiamą darbą. Išreikšta statistika ir skaičiais, jo labiau tuose rungtynėse 19 kamuolių, tai reikia kažką tai daryti, ar ne, kad pasimti 19 kamuolių, nesvarbu, kur tu žaisi. Tai, tik tai linkiu, kad jis toliau tą testų ir aš manau, žino ką daro ir esu dėkingas už tą, ką jisai daro.